Pam, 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 pam. Opa. Taip. Labas visiems. Taip, matau. Gerai, visi. Lauktu aš. O, bus gerai. Taip. Mariau, Gedrikai, Ona, Milutė. Labas visiems. Kaip mane girdit? Kaip mane matot? Iš jūsų reikia du pliusiukus. O, draugė, ne Mariau. Labas, labas visiems. Taip. Du pliusai, Vytautai, ačiū. Supratau, viskas ok. Gerai. Ona, taip, aiškas, viską matot gerai. Kaip aš? Matausi gerai ir girdit gerai. Taigi, luktelnam, kada susirinks šiek tiek daugiau žmonių. Deimantė, labas, Deividai, Jurgita, smagu jūs visus matyti. Šiandien pas mus ir, kaip visada, koks nors jums pasiūlymas ypatingai geras ir labai įdomi tema. To aš čia pakartosiu. Opa. Pasistengsim, aš iš savo pusės pabandysiu pasakyti kažką, ką aš galvoju apie tai, kodėl tai svarbi tema, kodėl žmonės sunkiai keičiasi, 90 dienų pokyčiams, kas tai yra, ką tai reiškia ir kaip tapti super žmogum, kas yra tas super žmogus. Be abejo, kalbėsiu nuo savęs. Už jūs aš negaliu atsakyti, ne, nu, tikėtina, kad jūs pritarėt mano nuomonei, nors kartais sužinau, kad ne, vat, Jevgenijos pasaulėžiūra man netinka, būna, kad mane žiūri 2 metus, 3, o po to sakot, ne, tas ne yra tai, kas jumyse nenori keistis. Tiesiog paprasčiausiai, šiandien apie tai pakalbėsime, kiek įmanoma plačiau. Iš jūsų reikia pliusiuko, laiko ir pasidalinimo. Būsiu dėkingas. Taip. Gedrikas iš karto, čia Gedrikas Remigijus, turbūt Remigijus reikia sakyti. Sveiki. Keisti įpročius. Geros jūsų laidos, žmonėms tikrai padeda. Šaunuolis Evgenijau. Ačiū, man tai svarbu, nes visgi atgalinį ryšį reikia gauti, nes kitaip, kaip žinot, gal tikrai nenaudinga, jūs tai gal nenaudojat, gal jūs visiškai, nežinau, negalite taip su tokiu mąstymu, kaip pas mane, bandyti mąstyti ir pagerinti savo gyvenimą. Nes ko mes čia susirinkome visi? Kad mums būtų ne tik linksma, ne tik jo įdomu, ne tik smagu, bet ir kad mes galėtume tai panaudoti ir gyventi geriau. Nes iš tikrųjų, kas ir mane paskatino daryti tai, ką aš darau, galim tokį įvadą padaryti. Aš visą mėgstu tokį kaip įvadą, tada pereisim prie temų. O, Saulius skaito antrą knygą, liuks, super, ačiū. 16 taisyklių. Taip. Taip, antra knyga. Nu, iš tikrųjų, galima ir apie knygas pasakyti. Pirma buvo tai, iš tikrųjų, tai buvo galbūt netoks. Gal net tai kažkoks liūdesio toksai, arba kažkokios, sakykime, kažkokio vidinio skausmo, bet dėl ne savęs pačio, nes aš nelabai savęs moku gailėti. Gal kartais reikėtų. Bet dėl to, kad aš gyvenime nesu mane nemažai matęs ir aš matau, kaip žmonės sugeba būti nelaimingais. Nes nu, iš tikrųjų kartais net reikia sugebėti taip gyventi, taip mąstyti, ne, save vesti kažkokią prarają, nedaryti, kas patinka, nesuprast savęs, neturėti instrumentų, kaip pažinti save, kaip identifikuoti jo, savo talentą, kaip jį vystyti, kaip realizuoti savo potencialą. Žmonės labai labai mažai realizuoti. Tai yra, nu, turim tokį didžiulį potencialą kiekvienas iš mūsų, o padaro, nežinau, 0,5%. Visi žmonės. Nu, statistiškai. Pasitenkinimą minimumu, minimum laimės, minimum džiaugsmo, minimum gyvenimo, minimalių atlyginimų ir gyvenotojų baimiai. Todėl ta pirma knyga buvo gal apie tai, kad kaip aš ėjau ir kad aš tą padariau, tai aš suvokiau, kaip viskas vyksta. Ačiū Dievui. Todėl, aišku, man susiformavo 16 taisyklių. Ir tada jau aš tapau metodologu.
Ir ne tik tyrinėjo pasaulį, bet jau kuriu mokymus. Ir tada atsirado trečia knyga. Taigi, Vytaras sako, visos keturios puikios, taip, nes tai yra ketvirta, nepamirštam, kur mes čia ir susirinkom. Jūs galite visi ją gauti. Įsigyti negali, tik tai, jeigu tapsit nariais, ar tarp kitko šiandien bus, žiūrėkit, kaip jums toks pasiūlymas. Aš jie persiu šiek tiek kitaip. Nenoriu tobulėti Lencio mokos sistemui, nemokamai metus. Vat apversiu. Pas jūs yra pasiūlymas, kad jūs įsigijat narystę ir gaunat mokymus, kurių vertė 150 eurų dovanų. Reiškia, jūs praktiškai tobulėjate 12 mėnesių nemokamai. Geras pasiūlymas. Geras. Įdėkit Astį ar kas nors įdėkit pasiūlymą. Įsigykit. Dabar čia pat ko laukti. Nesgi dabar ir tema yra tokia, kaip tobulėti, kaip tapti super žmogum, kaip pasikeis per 90 dienų. Ok. Žiūriu jūsų komentarus. Taip, kokie aš pradžiu. Taip, ačiū, ačiū. Taip. O Mėlutė sako, kad sunkiai keičiasi, nes patinka būti ten, kur yra, kur esi, o išėti iš ten išdarysite tik tai siekiantys tikslo. Visiškai taip. Saulius turi visas tris knygas. Super. Taip. Ačiū, Inga, irgi smagu. Taip. Ok, čia dar pasidalinta. A, va, dar Remigijus sako, jūsų laidos, amerikiečių knygos, ten turbūt visi Kiyosaki, Tony Robbins, Jim Rohn ir taip toliau, jo, padėjo jam uždirbti besamdomą darbą keletą tūkstančių svarų per mėnesį. Ir Remigijų tik tai pradžia. Nenustok mokintis. Aš pastebiu dažną problemą ir save gaudau ant to, kad, nu, tarkim, tu pasiekiai kažką, darydamas atitinkamus veiksmus. Šiuo atveju aš kalbu apie mokymus. Turėjimą mokytojų, nuolatinis tobulėjimas, ne, ir taip toliau. Ir tu pasiekiai kažką. Ir staiga žmogus nustoja tą daryti. Ir jam, nu, taip, logiškai, gal pusmetį, metus, du, neblogai sekasi. Bet po to, kas bus? Bus vėl blogai, tada jis vėl bėgs ieškoti mokymų. Nu, čia kaip suprantu, turi viršsvarį, blogai jautiesi, nueini sportuoti. Sportuoja metus, du, trys ir turi gerą formą. Ir sakai, nu va, aš turiu gerą formą, galiu nesportuoti. Po trijų metų sakai, viskas man vėl bloga. Ir va tam atklaidą daro daugumą žmonių. Niekada nesustokit. Taip, čia yra pasiūlymas, norėt nuėti pažiūrėti. Taip, ok, Kristina rašo. Aš antrą kartą jūsų live, bet dievaži, kiek dar reikia save pakeisti. Ir būtinai reiks jūsų knygas perskaityti. Gal toks blondiniškas klausimas, bet kur galima įsigyti jūsų knygų? A, gerai, ne blondiniškas, normalus klausimas. Tai, to aš jums surasiu. Kur galima įsigyti be problemų. Ir perėsim prie tėmų. Taip pat ruoškite draugai klausimus. Raškit klausimus šią tėmą. Kaip pasikeis? Kodėl aš negaliu keistis? O ar reikia man keistis? Geras klausimas, ne? Ar reikia man šis keistis? O tai gal viskas ne gerai, gal kiti yra kvailiai. Čia dėl... O, čia kokia man nuoroda įdeda. Kodėl tokia nuoroda įdeda? Ne, čia kažkas ne taip. Tai aš kitaip padarysiu. Va, tai bus gerai. Sorry, užteršiu biškių komentarus, bet čia knygos. Taigi, ok. Gerai, čia Kristinai. Čia galit nuėti dabar, kur mane klausysite, paspausti ir įsigyti. Parekomenduoti kitiems. Sorry, čia užtešiu šiek aš nelabai tyšnikas. Va, Meilutė parašė, kad super geras pasiūlymas. Noriu, prašau, Meilutė, nusiųskit nuorodą įsigyti ir gausis, kad jūs gaunat ir mokymus, ir metinę narystę moka tik tai pusę kainos. Aldas rašo, noriu. Taip pat, gerai, Alda, jums nusius tiesiai iškart nuorodą, įsigyti, eikit, pirkit ir bus fain. Ir suprasit, kodėl metinė, kodėl ne dviejų dienų mokymai, kodėl ne trijų valandų proveržys, tai neveikia. Tai neveikia. Nu, Nėringa turi visas knygas, Nėringa labas, 100 metų. Ok, žiūrėkit, gerai, eina prie tėmos, ne? Šitai chaoso gal įvedžiau čia pas jūs. Soriukas, tuo aš. Reikia susifokusuoti, nes noriu danešti jums svarbią informaciją. Žinot, mano laivai yra spontaniški, to, kad aš jaučiu, kad to reikia. Ir dar kartą įdėjau tėmas. Gerai. Ir mano visos knygos, ir mano visi mokymai apie tai, kai keist mąstymą.
Nesakyti, ką daryti. Suprantate, žiūrėkit, jūs čia esat kodėl? Todėl, kad jūs suprantate, kad jūsų potencialas nerealizuotas, kad jūs norit ir gali daugiau. Jūs neieškot kaltų. Čia ne aš kažkoks tai pas mane blogas vlogas arba kažkoks ten patreonas, kur aš apkalbinėju kitus, kaip jie blogi ir dėl to jūs jaučiatės gerai. Tik jaučiatės, bet jūsų gyvenime nieko nepagerės, o tik blogės. Todėl čia jūs dėl to, kad Donatas vat klausė, ar neužtenka 20 dienų. Ne, neužtenka. Pasakysiu, kodėl. Jau tai moksliškai įrodyta, tai ačiū Dievui. Nes man lengviau jau remtis mokslu. Tai buvo, ką tu Jevgeniju išmanai. A ne? Bet dabar aš jau galiu pasakyti, kad taip yra ir norėsit surasit įrodymų. Tikrai neįrodinėsiu. Ne, čia jūsų reikalas ieškoti atsakymą. O aš pasakysiu, o jūs manim pasitikit, pabandysit tai pritaikyti. Taigi, viskas, ką reikia daryti žmogų, keis mąstymą. Tai primityvu, bet iš esmės mąstymą. Mąstymą, kai keiti, nu, tai keičiasi pasimoningi mūsų veiksmai, tai eina į vidų ir aš atitinkamai elgiuosi kitai. Tai yra, man dauda pasiūlymą investuoti ar dar kažką, nekalbu dabar gerai blogai, bet įsivaizduokime, kad duoda gerą pasiūlymą. Yra du variantai, du būdai, ne reakcijos. Jeigu žmogus mąstymas, aš nevykėlis, aš nieko negaliu, nežinau, žinių nėra, kiti blogi, ką jis sako, ne, ne, čia ne man. Nes aš ten toks. Ir kitas mąstymas yra, o, pažiūrim, kas čia gali būti. Pabandom. Gyvenimas man nuolatinė mokykla. Aš augu tobulėju, aš tyrinėju jį, aš bandau, aš niekada neklystu, aš tik mokinuosi. Pas mane nebūna problemų, būna pamokos. Kaip manot, koks geriau mąstymas? Kada žmogus šypsasi, kada žmogus siekia kažko, kuris žmogus yra lyderio asmenybė. Tai aišku, kad antras variantas. Pirmas, dabar, ar gali pirmas tapti antrų, ar gali žmogus pakeisti? Gali. Nei per dieną, net per mėnesį, nuolatos dirbdamas su savimi, jis negali. Pas mane trumpiausias kursas 2 mėnesiai. Kodėl? Kad kitaip neįmanoma. Net tai gali nebūtinai pakeisti jūs, nes jūs galite netaikyti, ką aš sakau. Suprantat? Ir tai labai ganasi, neskubėkit rašyti, aš paskui aš skaitysiu, bet todėl visas mano, visa mano energija ir savo asmeniniam gyvenime ir su jumis, su kas mano mokinėjai, kas mokinasi, kas yra aliansium, nukreipta, kad pakeis mąstymą ir viską, ką aš kalbu, ar kontroversiškai, ar kažkaip ten arzino, ar darau mokymus, ar šau knygas tik tam, kad pakeis mąstymą, kad jūs taptumėt kitokių žmogumi. Nesakau, kokiu norit, turėl duodu instrumentus. Ir paaiškinu, kas bus, jeigu darysiu taip, arba taip. Kas bus, jeigu taip, arba taip. Ir tada tas pokytis bus amžinas. Tai nebus motivacija, tai nebus, o mane čia motyvuoja, mane kontroliuoja, man duoda užduotis, man sako, ką daryti, o kai to nedaro, aš nieko ir negaliu pasiekti. Kai pasikeiti, tada tampi kitų žmogumi. Ok, pažiūrėsiu. Taip, ok, pažiūrėsim, kas čia vyksta pas mūsų komentaruose. Inga sako, dauguma bijo žodžio mokytis, kursai mokykla. Visiškai normalu. Kodėl? Pagalvokite, jeigu mes visi, dauguma, turim vidurinį, visi turi vidurinį išsilavinimą ir dauguma turi aukštai, o gyvenime dirba aukštuką. Ką mūsų pasąmonė sako? Čia aš jums kalbu dabar šiom tiemom. Ką reiškia, kad ne mes protus sprendžia. Protas tik tai vykdo mūsų pasąmonės įsakymus. Todėl mes visi sakom, mes visi žinom, žiūrėkit, protasgi žino tą informaciją. Stikeltis, sportuoti, medituoti, mylėti kitus, dėkingų būti, maitintis sveikai, lalala. Kodėl nedaro? To, kad vidus duodam visiškai kitokius sprendimus. Nes čia tik tai paviršius. O gilumoje pas mus o tokia gyvenimo prasmė. Atsikalbinėti, pasiteisinti, tinginiauti, netikėti savimi, nepasitikėti kitais, nebandyti naujovių, gyventojų komforto vadinamui zonoj, pasąmoningai, vidui. Ir dabar tą vidų reikia pakeisti. Todėl visiškai visų suprantu, kurie bijo žodžio mokytis, nes tai susiję su visu to šlamštu, kurį mums kišo į galvą mokykloje. Jeigu sakot, ne šlamtas man patiko, tada jūs niekada netapsi milijonierius. Suprantat? Čia kai klausimas. Ir ne tik piniguose. Tiesiog kažkom. Nes ten to nemokina.
Tiesiog nėra tokio, ten nemokina to. Ten mokina paklusti, viskas. Jokios nuomonės, jokios idėjos, kaip visi. Taip, okei. Okay. Čia ilgas labai, aš gal trumpai kažką pasakysiu. Nu, Remigijus turi tą problemą, kurią aš sprendžiu tokiu būdu, kad aš kuriu kažkokias sistemas. Ir mane aplink mane supasi va tokie nuostabos žmonės kaip jūs čia, kurie žiūrit šitą video, šitą live. Ir Remigijus, jisai gal, ne jo pašaukimas, ne jo noras, svajonė talentas tą daryt, ką aš darau. Ir jis gali atit prie tokių kaip aš. Nu, aš ne vienintelisgi pasaulyje. Kur yra bendruomenė, yra metinė narystė, kur tu sėdi ir tap tokių pačių, kurie siekia daugiau nori keisis, esi Remigijau. Atsiųskit Remigijui. Dabar kaip tik jūs nemokamai gali 12 mėnesių būti ekosistemai, tobulėti. 12 mėnesių, Remigijau, tarp tokių kaip aš. Apie ką aš šneka? Viskas tavo problemų išspręsta, tam ir sukurta. Nu, žiūrėkit, nu, kam aš tai kuriu, iš viso darau? Turiu, kad tame yra prasmė. A kokia prasmė? Kad žmonės galėtų gyventi geriau. Tai jeigu tai yra, reiškia, to reikia. Tokiems kaip jūs. Remigijau, pirmin, nuo rytojaus, tu su mumis. Taip, žiūrim komentarus. Jūs man čia žiūri, neduosit, aš jums tėvam pakalbėti. Atsakinėsiu jūsų klausimus. Ne, jūsų aktyvumas, ok, pagirtinas, viskas gerai. Taip. Valdai, labas. Taip, ok, va čia galbūt įdomu. Marius, noriu pasikeisti, skaitau, klausau knygas, domiuosi naujomis, praėjau emocijų BC, santykių verslo BC, po visų mokymų pradėjau verslą, investuoti, noriu aukti, ir daug siekti. Pau, fainai. Gal kritikuosi. Jaučiu, kad kažkada kažką praleidžiu, kažką, kad viskas vyktų greičiau. Kokius instrumentus pasiūlysi filmą knygą? A, nu, gerai, labai. Aš gal nepasiruošęs, galvoju, tai sakys, Marius, viską praėjau ir man nieko nepadėjo. Tada kviečiau į tada duočiau valandą mano konsultacijos. Nemokamos. Individualios. Ir mes įsiaiškintume. Ar tikrai mokymai nepadėjo, ar ne? Nu, tai buvo du variantai per mano 7 metus. Du žmonės buvo tokie. Mariau, superinis klausimas. Jeigu mes šiandien nors davonotum, atgautum davonų. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Labai gerai. Mes visi skirtingi, tai faktas. Dabar manipuliu to, kad na, kiekvienas eina savo keliu, tau dar nelaikas, nereikia. Bet faktas, kad mes negalime to, ko negalime, Mario. Vat negalime, ko negalime. Mario, jeigu aš tave pakviesiu į sporto salę, ir tu gali pakelti, nu, ten kažkokią štangą 50 kg. Ir tu sakai, aš noriu 100, ir rytoj. Neįmanoma. Ir vat šitas žmogus, kuri nori daug, toks kaip aš, jis visada persintipė. Visą laiką traumuojasi, visą laiką skuba lekia. Todėl, kad vis tiek gyvenimo tėkmė yra kokia yra. Nu, jeigu tu turi žmoną, Mario, ir jinai niešia, tai tu negali per 2 mėnesius paskatinti pagimdyti, ne? Nu, tai, nu, tai bus blogai, pažeisi dėsnius. Ir va tau reikia, man atrodo, yra mokymai, bet jeigu tu savygdus ABC praėjai, o emocijų ABC savygdus, ne, ten yra 7 dėsniai. Jo? Nu, arba bent jau tos testus, ne, žiūrėk, savalaikiškumo dėsnis, eiliškumo dėsnis, evoliucijos dėsnis. Suprantat, nu, tai kaip testai, bet tokie. Ir jeigu tu šitų suprasi, savalaikiškumo, kad viskas vyksta savo laiku. Savo laiku, ne tavo laiku, kaip tu nori. Moteris 9 mėnesį. Nu, ne šia ir pagimdo. Sveika vaika. Eiliškumo, tam tikra seka. Tu pažeisi jos, pas tai viskas sugrius ir pradėsi nuo nulio. Evoliucijos dėstis yra revoliucija, novoliucija, devoliucija. Kokiam etape tu randiesi? Ir iš viską tai sudėjęs. Ir dabar ir knyga trečia. Dar kitko komentarą. Žiūrėkit, draugai, kas skaitė mano ar pirko knygą, nueikite į knygos LT, suraskit mane ir parašykite atsiliepimą mano knygą. Sažininga. Nes ten kažkas parašė, moteris. Žiūrėkit, čia yra darbo knyga. Čia darbo knyga. Čia yra. Čia yra, čia yra, čia yra. Nu, daug. 40 schemų, testų. Ir žiūrėkite, čia yra tokių, vat, matot, yra, aš dabar gal nemoku tai vers, bet yra tušių lapų. Nu, ne per daugiausia, bet matot, yra, ne? Kam? Tam, kad jūs testuotumėt save. Žmogus sako, man nepatiko knyga, yra tušių lapų. Nes tai galvoja romanas. Čia darbo knyga pasikeisti. Todėl,
Mariau, aš jau daviau tą instrumentą. Aš, man ko reikia, aš savo suvokiu ir dalinuosiu. Tau reikia trijų dalykų. Suvokti evoliucijos dėsnį, savilaikiškumo ir reališkumo. Tai yra trečių knygų arba savygdos ABC mokymus. Nori savygdos ABC mokymų? 3 mėnesiai. 24 pamokos. 48 valandos. Tai, kas pakeis jūsų gyvenimą. Negali nepakeisti. Vot tokie mokymai. Aš visą gyvenimą skuriau. Nu, visą gyvenimą prie to, kad sukurti ir paskui 2 metus tobulinau, kol ištobulinau. Mariau, tikiuosi padėjau. Visada gali būti pas mus. Gal tu ir esi Alliance'um narys, tai ateik pas mus į narystę. Taip. Okay. Taip. Inga, aš sutinku tikrai, kitaip kam jie, kam tu žinios. Taip. Laukit, nespėjau, draugai, jūs aktyvus tokie. Parašykit man, Astio, kas nors dar, ar pasidalinot nuorodom, ar mes turim kokiu nors jau įsigijusių narystę, būtų tokį smagu. Labai mėgstu, kad žmonės elgėsi čia ir dabar. Kol kas nematau, nes viską pamatyčiau iš kart. Taip. Tuoj mes. Ok. Marius klausia, kur ir kaip iškoti pažinčių, kurie turi tai, ką nori pasiekti. Alliance'um ekosistema. Mario, nu, reikia iškoti grupių, bendruomenių, tokių žmonių, kurie nori to pačio kaip tu. Taip, Daiva rašo, pirmiausia, reikia suprasti, kad darai kažką negerai, kai kartuojasi panašios klaidos. Taip, reikia kitokio mąstymo, kitokio supratimo, kitokios patirties. Taip. Dabar aš tai jau suprantu, bet nuo ko pradėti nežinau. Tai žinau, kad supratimo mažoka. Daiva, supratimo bus visada mažoka. Nu, įsivaizduok, yra kažkoks didžiausias autoritetas, yra kuris tau. Nu, sakyma, nežinau, kam nors Elonas Maskas, kam nors Richardas Bransonas, kažkam ten, nežinau, kas tik norit. Ja? Tai, nu, supranti, kad tu kažkur, bet to pačiu yra ir kažkas, kad tu aplinkiai. Tai nereikia dėl to stresuot, kad neįsi protingiausias, gražiausias ir toliau. Puiku, yra ko siekti. Toliau, yra balansas. Balanso dėsnis, kurį aš irgi mokymuose pasakau. Aš viską įdėjau, kad aš atsakinėjau, tai yra įrašyta mokymuose. To, kad aš žinau, kad mes augam taip pat progresuojam. Mes visi unikalus, bet mūsų kelias, nu žiūrėkit, žmogus unikalus, bet jis vis tiek rašo ranką. Ja? Neausim, nenosim, visi kiša, ne? Ir plaukti išmok gali kiekvienas. Ir jis mokinsis taip, kaip visi. Net kažkaip taip, net bulom plaukti, atvirkščiai, kuriame galva, ne? Mokymosi procesai jie vienodi, nes mes žmonės. Tiesiog mūsų realizacija, pašaukimai, talentai unikalus, nes mes papildantis viens kitą. Nu tai akivaizdu. To mes ir skiriamės. Todėl, Daiva, pas tave yra disbalansas. Pas tave yra per daug dvasingumo ir per mažai materialumo. Tai yra materialių veiksmų. Tau reikia pradėti daryti, bandyti, nebijoti suklyst, daryti nesąmonę, nesvarbu. Taip tu rinksi patirtį ir realizuosi savo dvasinės žinias, o tą, ką tu supranti. Atitinkamai, bedarant tu suprasti, ko nežinai, ko tau trūksta ir tą vėl ieškosi tų žinių, mokinsi, slavinsi save. Taip. Nu, meilutė, aš labai tik, nes nelabai suprantu to klausimo, bet aš niekada nebūsiu teisėjų, čia jūs teisingai daro ar neteisingai. Tai aš arba sakysiu, kad nu, man taip yra gerai arba negerai, arba aš taip darau, nedarau. Arba kaip aš daryčiau jūsų vietoje, jeigu būčiau. Taip aš negaliu, meilutė, čia negaliu atsakyti. Taip. Daiva rašo, tai mokykla aplinka ir atsinešiu iš vaikystės tėvų įdėktas klaidas. Nu, aš nevadinu tai klaidom. Aš asmeniškai, aš vadinu, tai yra nu, pasenusių mąstymų. Nu, to mąstymo, kaip jie manė. Todėl visada vaikus nesupranta tėvai, bet po to mes pamatome, kad vaikai būna teisės. Jie protingesni negu tėvai. Nu, tai yra, nu, galim atsekti tą, visą tai atsekti. Galim, suprantam tai. Tu reikia ramiai priimti tėvus, nu, tie darė, ką galėjo. O tėvam reikia mokintis priimti vaikus. Jie tikrai bus pranašesni ir protingesni ir žinos daugiau už jūs, darys daugiau už jūs. Taip, remigių, nu jo, mokslai nervuoja, taip toliau. Jo, nu, aš suprantu tave, man tai pas. O, gerai, geras klausimas. Nu, tikiuosi, 2 valandų šiandien užsitęs. Nepamirškite, jūs turite šiandien galimybę, kuri galioja labai trumpą laiką, gauti dovanų metrinarystį. Praktiškai gauti dovanų metrinarystį.
jūs sumokat 199, gaunat 350 eurų verties ir dar metus aliancijom ir dar mokymus. Kaip pakiltų kitą lygį, man atrodo. Tai, Inga klausė. Kartais gautų žinių tiek daug, kaip atsirink, kurios yra tinkamiausias pritaikyti dabar šiuo metu. Nu, ką reiškia daug? Nu, žiūrėkit, gerai, atsakysiu, bet tai bus pakankamai sudėtinga, nes man kol kas tik taip atėjo. Yra keturios gyvenimo sferos. Iš tikrųjų, trys, bet ketvirta yra mūsų šiuolaikiškų žmogų irgi būtina. Tai yra santykiai, tai yra realizacija, ne? Tai yra saviugda, nu, realizacija tai pinigai, jo supranta darbas. Saviugda ir poilsis, kaip nekeisti. To, kad mes žmonės nemokam ilsėtis. Nu, kažkas taupo namui nematęs nieko gyvenime, kažkas nesugeba palsėti namie grįžęs ir taip toliau. Toliau reikia tai irgi su to dirbti. Nu, tai va, tai yra keturios tos sferos. Ir žiūri, o kurioj pas tave prasčiausi? Nu, visokį santykį, super, vakar vedžiau, laimingas, ar ten dar ką nors, ne? Kam to žiūrėti žinias ir mokymus apie santykius, jeigu pas tave pakankamai gerai? Ten realizacija, materialumas, tai yra pinigai. Aha, okei, jeigu irgi gerai, va, pakeičiau darbą, ar ten viskas sekasi. Puiku, kam žiūrėti apie tai? Aš nekalbu, atrodo, kad aš prieštarauju pats savo, kad reikia nuolatos mokytis. Taip, bet turis, ar kaip čia, laikas, kiek reikia tam, labai mažas. Ir, pavyzdžiui, kokia nors savygūda. Nesuprantu savęs, nežinau, ko noriu, neturiu svajonių. Opa, reiškia, tik tai ten žinias iškoti. Aš taip darau. Jeigu aš matau, kad aš kažko nesuprantu toj nišoj, nes turi būti sistema. Žmogus gyvena sistema. Čia viskas dėsninga. Ir jeigu pas mane vidinis nepasitenkinimas, reiškia, kad pas mane su savygūda problema. Jeigu pas mane nėra pinigėlių, pas mane problema su pinigais, realizacija. Jeigu pas mane santykiai, nes nelaimingas, neturiu, reiškia, jis turi ten fokusuotis. Taip, okei. Okay. Inga, taip, visiškai logiškai, padarykite nuolatinį tobulėjimą savo gyvenimą tokį neišvenginybę, ne, kad nuolatos ir nereikia jokių pastangų keistis ir mokintis, nereikia jokių pastangų. Taip. Nu, Modestas rašo, labas Modestai, čia žmonės rašo ir panašiai rašo, turbūt taip. Esmė, kiek iš jų čia esantių pasiekia ir panašiai, pakalbėti visi gali, bet padaryti vienetai. Nu taip, nu ir ką? Kur problema? Mes, matai, Modestai, kalbam ne apie tai, kad kažkas turi būti kažkokių. Pas tave yra kažkokia tokia nuomonė, kad žmogus, jeigu jis čia domysi tom, kuo domysi, tai turi būtinai būti Elonu Musku, arba prezidentu, arba milijardieriu. Kodėl tu taip manai? Yra koncertas. Ir koncertai gali būti 500 tūkstančių žmonių. O dainuoja vienas žmogus. Tai visi 500 tūkstančių nevykėliai? Ne. Jie kažką darė, kad ten pataikyti. Jie, nežinau, atsivedė kažką. Jie dirba, kad nusipirkt bilietą. Ir taip toliau, jie gyvena gyvenimą. Mes kalbame apie laimę. Pirmiausia. Laimę. Laimę įmanoma tik tada, kada tu supranti save, identifikuoji koks tu ir realizuoji savo talentus. Talentai įvairūs yra. Šlovėjas, valytojas, dainininkas, kirpėjas. Nesvarbu. Problema, kad žmonės suvienodino. Pasakė, kad visi vienodi, kad jiems sakys, ką daryti, ir vat, bus viskas pas jos gerai. Nu, kaip sako, ne? Sako, kokias to pasakos skaitė vakare tėvai? Sako, nu, kad baigsi mokslus, susirasi gerą darbą. Pasakas. Supranta. Todėl, Modestai, čia yra nu, labai nuo savęs kalbė. O reikia žiūrėti plačiai. Taip. Nu, Vytas, tas turi panašią problemą, kai man atrodo Marius, kad nepadarau tai, kiek norėčiau padaryti, visą laiką nepatenkintas tą, ką padariau. Nu, sveikinu, jūsų potencialas nerealizuotas. Tuo pačiu užjaučiu, nes jis nerealizuotas. Ir todėl, kai mane klausia, ar tu laimingas, aš sakau, ten 80%, jeigu klausia realizuotas, 1%. Ir tai keista. Tai vat taip pat jūs, Vytautė ir Marius, ar kiti, kas taip jaučiasi. Jūs irgi gali būti jausti tą nerealizacijos, tai yra tai, kad tiek mažai padarau, tiek mažai turiu, tiek mažai pasiekęs, tiek mažai, nežinau, palikęs ten, sukūręs, padaręs, bet jaučiuosi gerai. Todėl, kad savo vietoje, savo kelyje. Tokia laimė yra virš visko. Nu, adekvatinė, narkotinė, alkoholinė laimė, ne, ten dar kažką. Nu, vat, jinai virš visko. Jinai yra rodiklis. Jūsų energija vidinė, jūsų džiaugsmas, jūsų ta, vat, ir tuo pačiu ramybė viduje, ne? Todėl protas maištingas,
kuriam duoda daug energijos, jis prigalvoja daug visko. Ir aš juk jūs nespėjate to padaryti. Tai normalu. Bet reikia pripažinti, aha, jeigu aš nepatenkintas, kiek nepadaryčiau, reiškia, mano potencialas yra neišnaudotas maksimaliai. Normalu. Toliau, ar aš galiu pažeisti visus dėsnius? Aš negaliu padaryti taip, kad moteris pagimdytų per 2 savaites. Negaliu. Nusiraminat ir bandot gyventi pagal dėsnius. Bandot, būtent bandot. O kas moka idealiai? Aš irgi taip pat nemoku. Todėl jūs turite susigyventi, visi, kas nori daugiau, jūs turite susigyventi su vidiniu nepasitenkinimu to, ką jūs esat pasiekę ir turit. Aš su juo susigyvenu. Nu, kartais mane tai išveda iš kantrybės, kartais nukenčia aplinkiniai, kai aš erzinusi ir parinusi, nes nepadaryta ir taip toliau. Bet, nu, aš susigyvenu, mane tai netraumuoja, bet tai užtrunka. Tai tam reikia laiko, draugai, ramiai, nereikia čia stresuoti. Taip. Taip, ok, Ingos. Inga, čia norėčiau tapti Lensų norėjai, įsigyti mokymų, bet rodo, kad neužteks tam laiko, jau taip visur tekina turbūt, ne? Gal ką patartum. Nu, žiūrėkite, aš pirmiausia visada savo sakau, ne tai, kad aš, čia mano yra aplinka tokia, mano draugai kokia nors ar ką, nedaug dėvė aš pasakyčiau, kad nespėjau. Nu, žiūrėkite, nu, yra Rusijas Bransonas, kuris turi 400 įmonių. Yra, nežinau, daugybė vadovų, CEO, kur įmonėse dirba ten milijonai žmonių, 200 tūkstančių žmonių. Jie spėja, 3 vaikai, būna 5 vaikai, verslai, hobiai, taip toliau. Kaip jie spėja? Tam, kad suprasti, reikia mokymo. Arba lygsi taip ir gyventi. Vis laiko nebus. Ir pensija ateis. Suprantat? Taigi tai yra esminis dalykas, kur reikia mokymo. Keista. Sako, aš nežinau, ką daryti. Bet mokymų neįsigysiu, tai o kam to mokymą? Kad tu sužinotum, pakiltų tavo asmenybės mastas, tada pradėjom suprasti, deleguoti kažkokius darbus, kažką atmes, kažko to nereikia. Tai yra tik per mokymus tu gali, per patirtį ir mokymus. Ne tik per mokymus, patirtis ir mokymai. Inga, pirmin, padaryk vieną mažą žingsnį. Šiandien dovanų metį narystę. Padaryk žingsnį, pabūk su mumis, suprasi naudą. Išgirsi, ateisi į pamokas, ašgi pirmadieninės vedu uždarus pamokas, kur aš atsakinėjau visus klausimus, kaip, nu, visus jūsų klausimus. Visom 4 pagrindiniam tėmom. Atsiųskite Ingai nuorodą. Nu. Taip. Ok. Negaliu rasti Facebook puslapio. Evgenijus Cernys. Kito tokio nėra. Taip. Edvinas, kaip išrininti, kokie tikslai mano, atitinka mane ir kurią primesti aplinkos? O, geras klausimas, super. Nu, žinot, čia laivas. Jisai, čia nėra metodologijos, čia nėra testų, čia nėra, nu, tokių kaip tikrų pamokų, kurie yra mokymuose, ne? Ir net toj pačių knygų, ten kaip 16 taisyklių antra knyga, arba 3, kur yra testai, ne? Bet aš atsakysiu, nes klausimas užduotas. Žiūrėkite. Kai tavo tikslas, jis tau sukelia energiją. Sukelia. Jeigu tai ne tavo, iš tavęs išeina energija. Tiesiog, tarp kitko, tai ir žmonės. Tavo žmonės, jie tave motyvuoja. Ir tarp kitko, tinginiai motyvuos tinginys, alkoholikas, alkoholikas ir taip toliau. Suprantat? Jie motyvuoti savaip. O kažkas žmogų, kuris nori kažką pasiekti, jeigu nemotyvos kažkoks, nu seniai, nu kiek tu tai gali čia sėdėti dirbti, kiek to užtenka, einam į kalsį malaus. Ir tu sakai, nu ką, aš tiek nieko nesu pasiekęs. Taip pat visur. Aš visiems linkiu, perėsiu jau prie tėmų, papasakosiu, nežiūrėsiu jūsų komentarus. Tikiuosi visi, kas nori, jau pas mūsų Lensium darinu rytojus. Žiūrėkite. Aš linkiu visiems, kad viską, ką jūs matot, viską, ką jūs jaučiat, viską, ką jūs darot, viską, ko jūs norit, pripildus energijos. Suprantat? Tai yra siekėmybė kiekvieno žmogaus. Pasakykite mums vieną priežastį, kad žmogus turi daryti tai, kas nepatinka, bendrauti su to, kam nepatinka, gyventi ten, kur nepatinka, valgyti tai, kas neskanu. Jokinga? Jokinga. Dabar, ar galima tai gauti? Ne. Ne. Tai galima užsitarnauti. Ir dar daugiau, žmogus nėra koks yra. Jis yra toks, kokį jis save sukūrė. Kiekvienas iš mūsų.
Todėl, draugai, va toks palinkėjimas. Nu, keletą dar pažiūrim. Taip. Taip, man apie mintis irgi pakalbėsiu, Donatai, ok. Inga rašo, kad... nu jo, Inga, ačiū už atsiliepimą, gerai, jis geras, ok. Gerai, einam prie tėmų, dar kartą įmesiu, nes aš turiu vis tiek pasakyti jums, Daneš, kad jūs žinotumėt tiksliai, bet labai jūsų geri klausimai, labai man patiko. Taip, dėja, nu, dovana šiandien tokia, kad jūs gaunat metinę aliansų narystę. Prašau, įsigykite ir įdėkit nuorodą. Astio, įdėkit nuorodą. Taigi, kodėl žmonės sunkiai keičiasi? Žiūrėkite, perinam per tai, ne? Žmogus, kada supranta, kad jam reikia keistis, jis jau būna nugyvenęs 20-25 metus. Suvizduokite, kaip jis įšaknijo tai, kas yra pas jį. Suvizduokite, kaip jis įšaknijo. Ir dėja, žmogus paskui bando net visą likusį gyvenimą ištraukti tos blokus, programas, įsitikinimus, neteisingą mąstymą, kad pakeisti kažką kitą. Kodėl bando? Todėl, kad nebuvo dar metodikos. Nu, nežinau, turbūt vienas pirmųjų aš sukūriau 14 metais, padariau iš mokyklą ir 3 mėnesių kursą, kuris dabar vadinasi Savigdo SBC. Kad kaip dirbsiu savo vidiniu, kaip įvaldyti emocinį intelektą, kaip dirbsiu su mintimi, su kalba, su programom, su blokais, kaip aktyvizuoti vidinį tokį matymą, kaip suprast, kokiu tu keliu turėjai, koks tavo kelias. Reiškis, suprantat, ne? Reikia pripažinti taip, kad, nu, pavyzdžiui, jums 25 metai, ir jūs sakot, man reikia keisti 25 metus. Suformavo jūs dabar, koks esate dabar, va, rugsėjo 23 dieną. O dabar, ką žmogus sako? Ne, man 3 mėnesiai per daug. Man per brangu mokėti 700 eurų. A jeigu aš jums pasakysiu, kad pokytis 25 metus gali užimti, kodėl jūs manot, kad galima pasikeisti per mėnesį? 25 metus jūs formavot save. Dabar išformuokit. Gali tai būti? Gali būti. Ir tu žmonės net per gyvenimą nesugeba pasikeisti. Nesugeba. Būna kiti pensijų vis tiek pikti, neapykantos pilni. Kritikuoja kitus, yra labai labai nelaimingi, ligoti ir nieko nenuveikia gyvenimą. Todėl, kad tam reikia žinių. Ir ačiū Dievui, mokslas daėjo dabar. Ir man dabar nereikia niekam rodinėti, kad galima pasikeisti per 90 dienų. Įdomiai? Įdomiai. Žiūrėkit, kaip yra iš tikrųjų. Tai, ką mes savo ten žadam, rašom tikslus ir taip toliau, tai nieko neveiks. Nes mes pamirštam rytoj poryt ir viskas. Bet mūsų pasąmonė, mūsų neuronai veikia tokiu principu. Jie atkartoja tai, kas buvo vakar. Nu, kokio mes buvom vakar, jie automatiškai atkartoja. Bet jeigu mes įjungsim valią discipliną ir pradėsim daryti kažkokius kitus veiksmus, pirmus 30 dienų mums bus be galo sudėtinga. Nes mūsų bus visi, jūs žinot, visi bandė tada gerai daryti. Ten pradėti keltis anksti, ar sportuoti, daryti pritupimus, arba nevalgyti po 6, visi darė. Jums tiesiog tokia košė galvoja, kam to reikia, kokio to viso prasmė, jokios naudos. Nu va dabar tu darai jau 30 dienų, tai ir kas pasikeitė? Tai viskas protas. Jis bando grįžti į saugę buvusią būsimą. Nes jis joje, prisiminat, gyveno jau ten minimum 25 metus. Jis jau gyveno saugų. Gerai nelaimingas, gerai nerealizuotas, gerai pasimetęs, bet, nu, bet save pažįsti. Nu, savo, kaip ten sako, arčiau prie skūros ir taip toliau. Ne, nu, komforto zoną. 30 dienų reikia kentėti. Nu, ką mažiau, ką daugiau, ką sportų siemia, kas disciplinuotas ir valingas, jam lengviau. Bet 30 dienų reikia atlaikyti. Praktiškai niekas netlaiko. Todėl reikia aplinkos. Nu, suprantat, kad aplinka padės atlaikyti tai. Nu, nebus kaip, jeigu jūs pradėsit ekskursiją, sakys, ko tu skundėsi, kas tu yra, nu, žiūrėk, mes dirbam, mes keičiamės, mes turim tas pačias problemas, tuos pačias klausimus, nusiramink, viskas gerai su tavim yra. Ir kartais to užtenka. Kas jūs duodat aplinką kainą, įvažiuos pas jūs namo ten ir glostys, kaip jums sunku. Ne, ne, jie tiesiog parodo, kad, palaukite, išjungsiu. Suprantat, 30 dienų, toliau. Sekančias 60 dienų, nu, plus 30, jo, tai nuo 30 iki 60 dienos, jau pasąmonė pasidavė, neuronai pradeda formuotis į naują, nu, tokį, jungti medį tokį. Nu, nėra fiziologai, jo, tai įrodė, nes jie sugebė pamatuoti ir taip toliau. Ir jau formuojasi nauji įgūdžiai. Tik formuojasi. Ir prisekančias nuo 60 iki 90 dienų, jie ant tiek įsišaknyja,
Jeigu jūs kiekvieną dieną taikysit metodikas, keitinimus, ten, ką tik norit, afirmacijas, ką tik norit, po 90 dienos jūs jau be to negalit gyventi, jūs jau pasikeitėt. Ir jums jau nesportuot, nesikelt anksti, valgyt vakare, jūs, aš nenoriu, jūs jau pasikeitėt 90 dienų. Ir dabar tik klausimas visų jūsų, o kaip fainai, bet kaip tai padaryti. Ir todėl, ką mes darom? Mes darom bendruomenę, mes darom ekosistemą, mes kviečiam visokius lektorius, kurie iš visų pusių jo apkalba, padiskutuoja, pasako, duoda metrus, tik tai ką tai išlaikyti, kad pasikeisti. Be abejo, kažkam užsitėse ne per 9 dienų, kažkam užsitėse per pusmetį, per metus, užsitėse, okei. Bet suprantat, jeigu būti, sakykime, kareiviu, jūs pasikeisit per 90 dienų negrįžtamai. Aš dauguma, aš turbūt kokia 70% esu pasikeitęs visiškai negrįžtamai. 30% aišku, lypa kažkokių ten drakonų, dar aš nepasikeičiu ir taip toliau. Čia aš nekau apie asmeninį pokytį, ne rezultatus gyvenime. Bet rezultatai gyvenime kada prasideda tokie, kokie tu nori, kada tavo kitoks. Tavo kitoks mąstymas nulimė tavo kitokius veiksmus ir kitokius rezultatus. Keičiam ką? Žiūrėkit, didžiausia problema ir didžiausias hype'as ir didžiausia nauda užsidirbti pinigėlių, tai yra žmogui pasakyti, kad aš žinau, kaip to kažką padaryti. Tai lengviausia parduoti ir tai neturi jokios nei prasmės, nei naudos jums. Nu, tie, kas perka. Kiti sako, nu, tai yra rezultatas, jie nori parduoti jums rezultatą. Va, dabar čia žingsnis ir tu padaryk ir bus. Kiti sako, aš tave išmokinsiu. Tai sunkiau parduoti, bet įmanoma. Išmokinsiu profesijos. Kažkokių įgūdžių. Išmokinsiu tave. Tai yra, kad tu darysi, vat daryk tai, iš čia ir ateina, kelkis anksty, skaityk knygas, lavink save. Čia yra vidutinis. Bet tai šiek tiek geriau. Bet jūsgi nepasikeitėt. Ir kažkada nusibos, nebus kažkokių idėjų, ką daryti, nebus to, kuris jums sakė, ką daryti, arba jis nusibos jį klausyti. Ir tai yra, galvasi, mes atinam į patį centrą, tai yra mąstymą keisti. Žiūrėkit, kaip įdomiai. Pakeitė mąstymą, pasikeitė vismai ir pasikeitė rezultatai gyvenime. Ką reikia keisti? Mąstymą. Aš keičiu mąstymą. Niekam tai nepatinka. Visi nori greitai, lengvai, linksmai, tu fainas, viskas pas tave pavyks, visi to nori. Todėl nėra rezultato. Todėl jūs pilnai rašėt, pačiu pradžiu buvo klausimas, kodėl mokymai nepadeda, kodėl čia daug, kaip atsirinkti teisingus, o kodėl atsirinkti, vat prašau, kas keičia mąstymą? Niekas. Nes nenaudinga, nepelninga. Patikėk, kad aš žinau. Todėl iš dalies sekasi tai, kad pas mane, nu, mokymą gynė viena mano veikla. Čia mano ir hobis, ir, nu, čia daug kas. Čia aš. Nu, čia mano dalis. Bet aš turiu daug veiklų, kur aš galiu sau leisti. Tą daryt, ką darau. O kitai man moraliai neleidžia. Ir todėl niekada neišgirsit, kad eigėjai ten ir taip toliau. Va, konkrečiai. Todėl, draugai, viskas jūsų rankose, pradarykit pirmą žingsnį, ateikit į metinę narystę, ten viduje visko vyksta daug įdomaus, gaunat atsakymus savo klausimas, mokinatės laviną, toliau, aišku, yra mokymų, kur irgi gali duoti atsakymus, metodus, kaip atkeis save į tokį kitą naują galingą žmogų. Ir koks aš laimingas, kad aš tą žinau. Jūs neįsivaizduojat. Vat man čia užsifiksavo visiškai nesenai, vat, kai mokslas įrodė. Šitą dalyką. Neurofiziologai įrodė, kad taip yra, konkrečiai paskaičiavo, padarė klinikinius tyrimus, 30 metų dirbo su smegenimis ir padarė klinikinius tyrimus ir įrodo, kad taip pa žmogų veikia smegenis. Ką aišku, senai gal suprasdavo ten kažkokie yra. Geri patyrę mokytojai, guru, ne, kurie suprasdavo, per kuriuos eidavo žmonės, kaip aš iki to dajau, irgi taip pat, kadangi per mano gyvenimą jau 1000 žmonių, ir mokinių, ir darbuotojų, įvairių, ir partnerių žmonių, ne, ir aš mačiau tai analizuodamas, ir tai sukūrė mokymus. O dabar mokslas įrodė viskas, aš ramus. Todėl, draugai, viskas jūsų rankose, šiandien buvo labai labai svarbi tema, aš labai norėčiau, kad jūs visi, nu, pirmiausia, patikėtumėt, po to padarytumėt, pabandytumėt, ir tada pasikeistumėt. Duokit savo laiko, vis tiek galioja dėsniai, yra procesai, kuriems reikia laiko, pasiryškite, būkite tarp tokių pačių, kurie irgi tą patį daro, ieškokite jūsų ugnimi, nežinau, dieną ar kaip tik norite, mes sukūrėm tokią bendruomenę, pirmin, prisijungit prie mūsų, sakot, aš individualistas, ok, yra mokymų, prašau, kokių problemų, nes viskas jūsų rankos, ir todėl man, žinokit, kartais negaila žmonių, nes aš žinau, kad jie viską gali pasiekti, viską,
Taigi, viskas. Ačiū. Ačiū už klausimus. Manau, irgi pasakiau, ką norėjau. Netaip ilgai užtruko. Ir iš tikrųjų, man super žmogus, kuris suprato, kaip keistis. Kuris išmoko keistis. Kuris išmoko keisti save. Vat man tai yra super žmogus. Linkiu visiems tokiai tapti. Ok, viskas. Ačiū visiems draugai. Dar kartą nuorodą. Tikiuosi pamatyti daugelį iš jūsų jau pirmadienį pamokoj. Arba, nu, kažkur tai mūsų jokio sistemai, grupės ir taip toliau. Viskas. Gero vakaro visiems. Su jumis buvo Evgenijus. Iki.